Pirmajame rankinio turnyre skirtame nusipelnusiam treneriui Albinui Arbačiauskui atminti varžėsi Druskininkų, Garliavos, Alytaus mergaičių komandos bei Druskininkų sporto centro ir buvusių trenerių Albino Arbačiausko auklėtinių vyrų komandos. Iškilmingame turnyro atidarime dalyvavo Druskininkų sporto centro direktorius Vilmantas Matkevičius, buvusios trenerio auklėtinės ir auklėtiniai, buvę ir esami Druskininkų sporto centro rankinio treneriai, kolegos bei kiti miesto svečiai. Sveikindamas turnyro dalyvių, sporto centro direktorius padėkojo visiems susirinkusiems už pastangą surengti šį turnyrą ir taip pagerbti žymaus Druskininkuose bei šalyje rankinio trenerio Albino Arbačiausko atminimą. Jis pasidžiaugė buvusių trenerio auklėtinių dėmesiu, linkėjo varžybų dalyviams sėkmės bei garbingos kovos varžybose. Susirinkusieji tylos minutę pagerbė trenerio Albino Arbačiausko atminimą. Turnyro varžybose trenerės Danguolės Sukankaitės treniruojama Druskininkų sporto centro komanda rezultatu 21-16 įveikusi Alytaus komanda bei 11-22 nusileidusi varžovėms iš Garliavos turnyre iškovojo antrąją vietą. Garliavos komanda 11 taškų skirtumų įveikusi Druskininkų sporto centro ir 19-6 Alytaus komandas tapo šio turnyro nugalėtoja. Aidint žiūrovų ovacijoms į aikštelę išbėgo trenerio Žilvino Matijošaičio treniruojama Druskininkų sporto centro ir Elmaro Urmanavičiaus vadovaujama buvusių trenerio Albino Arbačiausko auklėtinių vyrų komandos. Nuo pat pirmų varžybų minučių vyko įtempta kova. Pirmajame varžybų kelinyje tai viena, tai kita komanda persverdavo rezultatą savo naudai. Tačiau antrajame kelinyje buvusių trenerio auklėtinių komanda veržėsi galingiau, taikliau mėtė į vartus. Rezultatu 34-21 įveikė jaunuosius Druskininkų sporto centro rankininkus, jie tapo šio turnyro nugalėtojais. Pasibaigus turnyrui, Druskininkų sporto centro direktorius Vilmantas Matkevičius padėkojo rėmėjams, palinkėjo siekti sporto aukštumų, toliau tęsti rankinio tradicijas, kad trenerio Albino Arbačiausko turnyras taptų tradiciniu.